Slibinas Viktoras. O kartais, neturėdami ką veikti, Gabrielius su Mykolu imdavo svajoti. O ką, jeigu vieną gražią, lietingą dieną Dievas juos paleistų dieviškų atostogų ir jie galėtų keliauti kur tik nori. Aš keliaučiau į žemę, netikėtai pareiškė Gabrielius, nes ten labai gražu. Aš tai į žemę nei už ką nekeliaučiau, nepritarė Gabrieliui Mykolas. Tu ką, neatsimeni, kad ten yra tokių negerų žmonių, kurie net mūsų dievulio sūnų nužudė. Žemėje gyvena nemažai baisių slibininių žmonių, su kuriais galima tik kariauti. Žmonių būna visokių, kaip ir debesų arba žvaigždžių, pamokomų tonu, tarė Gabrielius. Žvaigždės visos geros, mėgino prieštarauti Mykolas. O Tunguskos meteoritas? Paklausė Gabrielius. Čia Arhangelas Mykolas netikėtai prisiminė Tunguskos meteoritą, kuris 1908 metais praskriejo pro pat jų debesį ir rėžėsi į žemę su tokia jėga, kad Labanoro girioje išnyko visi kaukai, bildukai ir bezdukai. Gerai jau gerai. Beveik visos žvaigždės yra geros, pasitaisė Mykolas. Ir žmonės beveik visi geri. Tuo pačiu pamokomu tonu vėl prašneko Gabrielius ir nuėjo miegoti. O Mykolas liko rimoti prie lango. Berimodamas, jis toliau saumastė apie žmonių gerumą bei negerumą. Kodėl žmonės būna negeri? Paklausė į savo širdies, o šitui pat jam atsakė. Negeri žmonės žemėje būna tada, kai jiems negera. O negera jiems būna tada, kai jie daro negerus darbus. Arba galvoja negeras mintis. Pasižiūrėk, pavyzdžiui, į tą nelaimingą žmogelį Viktorą. Arhangelas Mykolas persisvėrė per debesies langą ir išvydo žmogelį Viktorą, kuris stovėjo visas raudonas, mojavo didžiuliais kumščiais ir rėkė. Aš stipriausias ir geriausias, aš jūs visus nugalėsiu. Ir dar pamatė Mykolas, kad šio žmogelio riksmo išsigandė bėga šalin visi. Ir moteris, ir vaikai, paukščiai ir gyvuliai. Matai, moteris ir vaikai, paukščiai ir gyvuliai, norėtų su Viktoru draugauti, tęsė Mykolo širdis. Tačiau Viktoras linkęs vien nugalėti. Viktoras serga. Sunkiai pagydoma nugalėtojų liga. Susimąstė Arhangelas Mykolas ir jam pasidarė labai negera matyti, kaip negera yra šitam negeram žmogeliui. Ir jis ėmė galvoti, kaip šitam nelaimėliui padėti. Kaip jam būtų gera, jeigu jis būtų geras. Pagalvojo rūpestingasis Arhangelas ir ėmė siūsti žmogeliui visokius ženklus, kad šiam nors kiek pagerėtų. Pirmiausia, Mykolas pravaikė niurius debesis, o išlindusi saulutė Viktoras sušildė. Tačiau nelaimingasis Viktoras to net nepastebėjo ir toliau muzikavo savo baisiais kumšiais. Tada Mykolas pasivertė lakštingalą ir atsitūpęs artimiausiame krūme ėmė nelaimingajam Viktorui čiulbėti gražiausias giesmeles. Tirli, tirli, tralele ir panašiai. Bet Viktoras tik dar labiau įsiuto, čiupo akmenį ir metė į tą krūmą sakydamas. Štiš, višta. Tačiau Arhangelo Mykolo taip lengvai neišgazdinsi. Pasivertė tada Arhangelas gražia panelė Neringa, kuri tuo metu kaip tik ėjo pro žmogelį Viktorą ir nuostabiai meiliai jam šipsojosi. Tačiau nelaimingajam Viktorui jau buvo taip negera, kad jokių dangiškų ženklų iš čia nepastebėjo, o tik riktelėjo panelį Neringai pavymui. Nerodik man čia dantų, nes man ant tavęs nusišnipšt. Nespėjo Viktoras dar ne karto ant tos panelės nusišnypšt, kai ūmai nuostabėjo Neringa pavirto rūščiuoju Arhangelu Mykolu. Kuris čia stipriausias ir geriausias? Kuris čia nori visus nugalėt? Nežmoniškų balsų suriko Arhangelas Mykolas ir sitraukė savo ilgą ietį. O Viktoras, išvydęs tokią baisę būtybę su atkišta ietim, iškart nurimo bei suminkštėjo tarsi kempinė. Nu, aš nors ir pakankamai stiprus, tačiau, matyt, nesu pats stipriausias.
Įsigandęs pralemeno nuožmusis Viktoras ir iš jo tarsi iš kokios kempinės ėmė sunktis įvairūs skysčiai. O arhangelas Mykolas, užuodęs, kad baisusis slibinas Viktoras jau nugalėtas, purptelėjo atgal į dangų ir nuėjo laimingas miegoti į savo minkštą kamuolinį miegamąjį. Gretimame kambaryje saldžiai parpė jų bičiulis angelas Gabrielius, net neįsivaizduodamas, kokius didvyriškus žygius jo bičiuliui Mykolui šiandien teko atlikti. Buvo pati gegužės pabaiga.